Dar viena svajonė ir kaip sakėm, šias kalėdas pasirinkom, kad būtų ne kažkam vienam padėtų, o tiesiog daugiau vaikų svajonių išpildyti. Ir viena iš jų atvykom į Morkūnus pas Luką ir pirmas elektrinis paspirtukas kaime bus. Tai labai džiaugiamės, kad tikrai, sakė Lukas, labai aktyvus ir labai sportas pirmoje vietoje. Tai su paspirtuku biškį sniegui pasislėpus galės apvažiuoti visas valdas ir tėčiui padėti prie ūkio prisikabinti ką nors pavežti. Žinai, paspirtukas yra beveik tokio pačio dydžio kaip pats Luka. Tai tikrai, man atrodo, kad Lukutis labai apsidžiaugia. Jo, gal dar sunku, žinai, tokį didelį daiktą gavus iškart, kaip pasakyti, jo parodyti emocijas, bet manau, kad jis širdutėj tikrai labai džiaugiasi. Mes kartu su juo. Tai Lukai, kokias emocijas, kaip jautiesi? Labai laimingas. Tai kaip sugalvojai, kad šitą daiktą buvo? Nežinau, pamačiau, kaip kiti važinėjo. Parašiau laišką, indėjau ir padovanojau. Ačiū labai 100 kartų.